Mūsų istorija šiandien detaliai papasakojo tą įvykį, kaip ten įvyko tą prisikėlimo rytą, kaip Jėzus susitiko Mariją Magdalietę ir taip kaip jinai gavusi tokią užduotį, paskiau, kaip žinome, nubėgo pas mokinius, pasakė Petrui, Jonui ir tada, aišku, Petras su Jonu atbėgo pažiūrėti tai, apie ką paliudijo Marija Magdalietė. Bet šiandien turim tokį įdomų susitikimą su Jėzumi. Štai tokia dominuojanti tema – Marija stovi palei kapą ir verkia. Ir viską, ką jinai daro verkdama, laistydama ašaromis tą visą sodą, tą visą teritoriją. Verkdama pasilenkia į kapo vidų, jinai verkdama mato sėdinčius angelus ir taip pat netgi keli personažai jie užduoda klausimą. Pradžiai angelai: moterie, ko verki? Jinai turi progą atsakyti į klausimą ir taip pat, kai jos paklausė pats Jėzus, Jėzus jinai nepažįsta pagal išorę. Klausimas irgi yra: moterie, ko verki? Jinai vėl turi galimybę papasakoti, kas atsitiko. Dabar, ką tai turi bendro mums visiems? O kokia man iš to nauda? Kažkokia moteris atėjo, verkia, daug čia tų moterų verkiančių. Moteriai sako, kad nereikia ypatingos kažkokios priežasties, jinai gali lygioj vietoje apsiverkti. Mums vyram būna, sako, problemų paskui aiškintis, kodėl jin čia verkė. Tai va. Bet šitų atveju visa esmė yra tai, kad Viešpats sudaro galimybę pasitreniruoti Marijai Magdalietei. Jai užduodamas klausimas. Jeigu žinote, šiaip visa mūsų žmonijos istorija irgi prasideda nuo klausimų uždavinėjimų. Prisimenat sodą? Čia turime alyvus, toksai kapo sodelis, o ten buvo kažkada tai Edeno sodas, rojus. Irgi moteriai uždavė klausimą, tik tai ne Viešpats, o veikėjas toksai, mes žinome, tai yra gyvatė, tas šėtonas, kuris irgi uždavė klausimus. Matot, klausimas yra toksai reiškinys, kuris tave priverčia įjungti mąstymą. Klausimas tave priverčia naudoti protą ir neskubėti atsakyti automatiškai. Kaip esame pratę, žinot, tokie būna šablonai, sako, kaip gyveni gerai, nors ten visai negerai gyveni. Pasakai gerai, kam tam, kad atsikabintų, nes reikia kažką tai pasakyti. Mūsų atveju Viešpats, jisai sudaro sąlygas taip pat mums, kad mes verktumėm. Žinote, kodėl ašaros yra toks svarbus elementas tikėjime? Prisimenu tą momentą, kai Viešpats atėjo į mano gyvenimą, irgi labai keista. Aš nei ten ruošiausi verkti, bet kai Viešpats apsireiškė, tu nieko negali padaryti, tavo ašaros bėga ir viskas. Aš manau, kad kažkas panašaus buvo. Ir žinote, kodėl jinai dar verkė? Nes Dievas buvo taip arti. Pasirodo, kai Dievas prisartina, tie, kurie turėjo šitą patirtį, dabar, ką aš jums kalbu, jūs suprantate, apie ką aš kalbu. Jūs Dievo nematot. Bet toks ateina, tokia meilė apim, toks ir ta meilė tiesiog kažką padaro su tavo kūnu, net nevalingai. Pradeda ašaros bėgti. Tu bandai tramdyti be šansų. Paprasčiausiai
visas kūniškas, sieliškas ir dvasiškas žmogus patiria meilės artumą. Todėl va čia tos visos ašaros Magdalenos atveju, tai yra mums gera žinia, klausykit. Pasirodo, kiekvieną kartą, kai tu verki, Dievas savotiškai arti tavęs. Ypatingai, aišku, jeigu mes netenkame savo artimųjų, kai gedime, tai irgi tam tikri dieviški dalykai. Yra tokie netgi pas šventuosius žinoma ašarų dovana. Toli eiti nereikia. Mūsų šventasis Pranciškus Asyžietis, mūsų broliai, kurie buvo su juo iki pat jo mirties, tokį keistą dalyką aprašė. Sako, pas Pranciškų Asyžietį buvo čia, ties akimis, nes sako, buvo tokie kaip grioveliai. Jis pastovi verkdavo. Sako, ko tu verki, Pranciškau? Ta garsi ta jo frazė, sako, meilė nemylima. Taigi, mylėjai, ašaros yra Dievo malonė, klausimas irgi yra Dievo malonė, dabar užduotis, namų darbas. Mes esame kviečiami Viešpaties įsivardinti priežastį, išpažinti jį mano gyvenime, kur jisai yra. Ši moteris Magdalena išpažino tiesą, kur jos Viešpats. Žiūrėkite, jinai vienu atveju tiek angelams sako, kad paėmė mano Viešpatį. Toliau pačiam Jėzui atsako, sako, gerbiamasis, jei tamsta jį išneši, pasakyk man, kur padėjai, aš jį pasiimsiu. Mums irgi svarbu įsivardinti, tas Viešpats, kiek jis tau brangus yra. Kažkas paėmė mano Viešpatį, jisai kažkur tai dingo. Ir tą klausimą reikėtų užduoti, ko gero, kiekvieną dieną. Viešpatie, tu čia, ar tave kas nors jau nunešė? Kažkas tave pavogė iš mano minčių, iš mano vaizduotės, iš mano kasdienybės. Ir tada, kai Dievas tave prakalbina, jau Marija Magdalietė yra nebe ta, kuri verkia, bet ta, kuri su džiaugsmu bėga pranešti mokiniams, kad jinai matė Viešpatį. Amen. Aleliuja.